Prieš 8 metus į Jungtinės Amerikos valstijas kartu su šeima persikėlęs Martinas Gebenas ten pabaigė vidurinę mokyklą, po jos baigimo įstojo į Notre Dame universitetą ir krepšinių įgūdžių tobulino rungtyniaudamas NCAA lygoje. Tačiau praėjusių metų vasarą krepšininko maršrutas pasuko atgalinė kryptimi. Jis sulaukė Kauno Žalgirio pasiūlymo ir grįžo į tėvynę. Manau, kad labai daug įdėjau darbo šią vasarą ir norėtųsi pamatyti tą darbo vaisius ir tikrai esu pasiruošęs tam debiutui. Labai nekartauju, kada sezonas prasidės ir padėsim visi tiek treniruotis su visa komanda, tiek varžytis. Po treniruočių stovyklos su Žalgiriu buvo nutarta, kad pirmąjį savo profesionalų sezoną Martinui bus geriau pradėti komandoje, kurioje jis turės daugiau šansų atsiskleisti bei prisitaikyti prie europietiško krepšinio. Taip vidurio polėjas nuomos pagrindais atsidūrė Utenos Juventus klube. Iš tikrųjų atvažiavo, tai jisai toks žalias, absoliučiai. Nieko šia, kaip sako, statistika nemeluoja. Vaidas Šepukaitis pradžioje sezono dominavo. Martinas buvo tuo metu ten kažkur tai, po Vaido Čepukaičio. Atvažiavo toksai nepasitinkęs savimi, sakyčiau. Taip, gan silpnokai pradėjo. Iš pradžių buvo lengva. Dabar jau galės sezoną tikrai jau sunku ir draugai jau labiau pastebi, vis laiką duoda tuos pasus ir taip toliau. Ir tikrai sunku dabar jau ir pritreniruotės dirbti. Tai tiesiog buvo daug nežinomybės, nežinojau, ko tikėtis tiek su miestu, kaip Utena, tiek su žaidėjais, su treneriu štabu, bet mane Utenoje visi labai priėmė šiltai ir visi stengėsi padėti. Buvo labai padėjo faktas, kad Dovis Bičkauskis buvo čia, kurį jau pažinojau iš studentų rinktinės. Tai jis man labai padėjo klimatizuotis ir, kaip ir sakiau, visi šiltai priėmė ir padėjo tapti komandos dalimi. Aišku, vis tiek reikėjo laiko priprasti tiek protiškai, tiek fiziškai prie krepšinio čianais, prie profesionalaus krepšinio, tai sezono eigoje susistigavau mitybą, kas man padėjo tapti greitesniu ir stipresniu, tai tiesiog sezono eigoje tapau geresnis žaidėjas. Tikrai turėjo nemažai minusų, juos reikėjo ištaisyti. Atvirai galvojau, kad geresnį iš kartų žmogų turėsim, geriau pasiruošusi visapusiškai. Bet, na, tai natūralu gal, nes jis naujokas, rūkis, ar tai lietuvis ar amerikietis, jam reikėjo priprasti prie europietiško krepšinio, suprasti visus niuansus, taisyklės, ko iš jo norima, kaip jis turi atrodyti. Tai, bet tiek, kad jis labai gerai priima informaciją. Tikrai, jam du kartus kartot nereikia. Nesinori iš karto sakyti, bet panašiai toks gal palyginimas būtų kaip pradžiojus, kaip kukurūznikas buvo toks, jeigu atsimenat Rusijos laikais toks. Atvažiavo ir jo dabar jisai kaip Boeingas, tai jis labai gerai, labai patobulėjo, aš kaip sakau, iš to nedidelio lėktuvėlio tapo virš garsinių, tai labai smagu jį tokį matyti. Su kiekviena savaitė ir kiekvienomis rungtynėmis Gebeno žaidimo kreivė kilo į viršų, tai atsispindėjo statistiniuose rodikliuose, o viską vainikavo pačiam krepšininkui netikėtas reguliariojo sezono MVP titulas. Galbūt norėjau labiau būti metų naujokų, atvykęs, tai buvo toks vienas iš tikslų, bet apie MVP tikrai negalvojau, nesapnavau, tai buvo labai malonu būti pripažintam MVP. Šeima ir draugė labai didžiuojasi ir džiaugiasi dėl manęs. Žinau, seneliai labai daug stebi ir varžybų, tai jie labai palaiko ir irgi labai džiaugiasi dėl šio apdovanojimo. Tai sulaukiau tikrai labai daug sveikinimų, o pačiam tai reiškia tiesiog pripažinimas Lietuvos krepšinio bendruomeniai. Tai jog esu rimtas žaidėjas ir planuoju toliau tobulėti ir įsitvirtinti profesionaliam krepšinyje. Kaip treneriui ypatingai malonu matyti tobulėjantį savo auklėtinį. Tai vat būtent Martinas yra vienas iš tų ir aišku jisai, aš sakyčiau, per sezoną gal padarė didžiausią pažangą iš visų žaidėjų. Apie savo auklėtinį treneris neseniai pasakė ir tokius žodžius. Tokios karjeros, tai jis čia galėjo šiandien, jeigu dar jam būtų ten sušvilpę baudas, jis 40 galėjo nunešti. Čia nėra jam su ko žaisti. Aš tos pačios nuomonės, tik tai aišku, aš ėmiau, taip sakykim, ėmiau galbūt tas komandas, ne pirmo ketverto gal. Tarkim, žaidžiant ten su tom komandom, su kuriomis mes mūšėmėms, galbūt lygiai vertiškiau, tai būtent prieš tų komandų, sakykim, centro polėjus, jisai jau pradėjo dominuoti.
O kada centro polėjas pradeda dominuoti prieš savo lygius varžovus, tai jau reiškia, jam reikia kelti šiek tiek į aukštesnį lygį. Tam, kad kiltų į aukštesnį lygį, pats krepšininkas artėjančią vasarą yra pasiruošęs dirbti daug. Kiekvienas žaidėjas gali dasidėti iš kiekvienos pusės savo žaidime, tai manau, visada galim tapti tvirtesniu ir greitesniu, šoklesniu, o taip pat lavinti įgūdžius, tai norėčiau patobulėti gynyboj, ypač perimetre prieš mažesnius, greitesnius žaidėjus, taip pat norėčiau sustiprinti savo metimą ir savo žaidimą baudos aikštelėje, tai manau, bus šie pagrindiniai dalykai, ties kuriais dirbsiu šią vasarą. Jaučiu atsakomybę, kaip būdamas profesionalus krepšininkas ir uždirbdamas duoną iš šio nuostabaus sporto, kad aš negaliu atsipalaiduoti ir praleis vasarą sėdėdamas ant sofos, tai jaučiu atsakomybę sau ir savo šeimai, jog aš turiu dirbti ir užsidirbti tiek atlygį, tiek žaidimo laiką, tiek pasirodymus ir apdovanojimus. Žydrūnas Urbonas teigia, kad dar 2 metų sutartį su šalies čempionais turintis centras jau pasiruošęs praverti Šarūno Jasikevičiaus treniruojamos ekipos duris. Aš manau, kad jisai galėtų. Tikrai galėtų, pagal tai, kiek jis sugaudė informacijos ir pagal tai, kaip jis išvystė tą savo fiziškumą, jis fiziškumų tikrai nenusileidžia Eurolygos, sakykime, galbūt tipažo centro polėjam, dar niuansų, dar šlifavimo, aišku, yra kur dirbti, be jokios abejonės, bet aš manau, jisai galėtų startuoti Žalgirį kitais metais. Ateityje bandysiu vasarą pasiruošti ir bandysiu kovoti dėl vietos pasaulyje, Žalgirio sudėtyje.